das na das wird genau. Was kann das die Taip pat kas norite, jeigu aš dar kartą pakartosiu, kad tie, kurie norės išmokti, jau galima bus tikrai išmokti, norėsit įsijungti ir padainuoti japoniško dainelės, jūs galėsit tą padaryti. Dar kartelį rodau. Ar galėtume pasakyti? Jo! Va, jeigu tai sudėtinga, yra būdas kitas įsijungti dainą. Kiekvienos eilutės du paskutinis skiemenys pakartoti. Jeigu daina baigėsi, pavyzdžiui, žodžiu, mėnulis, mes kartojom ką? Nulis, labai teisingai. Pomidoras, doras. Japonas, ponas. Stadionas, bulionas. Daina ne apie joną, reiškia, apie joną. Gerai, jūs išmokote, jūs supratot. Dvi paskutinis skiemenys kiekvienos eilutės galite kartoti. А добро здравствуйте, мирушки, опять Япона. And the